Mes šiandien turim svečią, tai Ian Hendricks iš Mumbajaus. Ir mes tuoj pakviesime jį. Bet Ianas jau nėra svečias, yra mūsų draugas. Mes pažįstame jį asmeniškai daugiau apie 20 metų. Ir kartu su Naomi, žmona, kurią kartu taip pat pažįstame, jie šiuo metu tarnauja Mumbajuje, pastoriauja nuostabiai bažnyčiai ir įkūrė 7 Dream Centers, vadinamus tokius svajonių centrus, kur moko, kur tarnauja lūšnynuose gyvenantiems vaikams, mokydami juos anglų kalbos, dieviškų vertybių ir visok, rodinami visok Kristaus meilę. Ir turim žinių, kad pirmą kartą jie ištiesė rankas toliau už 300 km nuo Mumbajaus kitame mieste, kartu partneriaudami su kita bažnyčia, jie jau greitai pradeda 8 svajonių centrą įkurti. Tai šlovė Viešpačiui. Ir kartu pakvieskime šiltai. It's great. God has something special for us today. It is such a privilege to meet you back here with Darius. Tai yra privilegija būti čia su pastoriais Darium ir Vilma. Mes esam draugai ir partneriai. It is so good to be here with you here at tarnavime. Ir gera būti čia kartu su Lietuvių bažnyčia Londone. Tai nuostabu. Viešpats yra geras. Ir aš žinau, kad Dievas kalbės kiekvienam iš jūsų šį rytą. Ar jūs pasiruošę priimti? Nuo pradžios susirinkimo yra tema, kurią Dievas jau kalba ir jis kalba per kiekvieną žmogų. Ir aš meldžiu, kad šį rytą jūs turėtumėte budrias ausis. Jūs kaip bažnyčia, kaip bendruomenė, kaip šeima šį rytą. Pasitikėdami, kad jūs girdėsite iš Dievo, nes Dievas įgalins jūs įsigyti kažką į jūsų sielas, į jūsų širdis, ką jūs galėsite paimti ir naudoti visą savaitę ir savo gyvenime. Šį rytą mes kalbėsime apie mokymasi pasitikėti Dievu. I'm not sure, but I grew up with very loving parents, but in my days, aš augau nuostabiau šeimoj su nuostabiais tėvais, bet jie mane disciplinavo, jie mane mokė kažko. Ir aš tai pajaučiau. And sometimes my mom would discipline me with something that was long and firm and it hurt. Ir tai skaudėdavo. And so I don't know about your parents, and they do believe that an occasional smack on the shoulder or the head kind of brought some correction to our life. But you know, really, in as much as our parents may have loved us, and as much as you might love your children and want to get them to do what's right, discipline is not about enforcing something upon somebody. Everybody says, thank God, it's not that. It's not that. It's not about forcing somebody to do something, but discipline is about bringing a change of behavior. It's about correcting something that's wrong to make it right because it is good for you. Amen? Tell your neighbor, discipline is correcting what is wrong auklėjimas yra to make it right, tai padaro because it's good for you. Padaro geru. Ah, I want you to have the clear picture of what discipline is. Aš noriu, kad jūs suprastumėte, now, we're living in a world, and the world that we all live in together, wherever you go in the world, there seems to be this false belief that the sky someday is going to fall. There's going to be drastic climate changes, there's going to be lack, there's going to be shortage, we won't have enough, you know, there's so many things that are going to go wrong. This whole world system visas pasaulio sistemos
spaudžia mus tikėti. Jie nori, kad mes tikėtumėm, kad šitas pasaulis, kuriame mes gyvename, yra nepritiklius 6 milijonams žmonių pragyventi. Taigi viskas, kelia spaudimą, pradedant nuo televizijos, žurnalų, laikraščių. Brexitas ateina, tai bus blogiau. Niekada nėra gerų žinių, visada yra kažkas blogo, kas nori išgąsdinti. Mes gyvename šitam pasaulyje, bet mes neturime būti iš šio pasaulio. Mes neturime būti jame. Aš gyvenu šitam pasaulyje, bet aš neturiu būti iš šio pasaulio. Ką tai reiškia? Nežiūrint, kad aš gyvenu šitam kritusiam pasaulyje ir jo sistemoje, aš kaip Dievo žmogus neturiu leisti pasiduoti tam spaudimui, baimės sistemom šio pasaulio. Nes dabar aš esu Dievo karalystėje, aš esu Jėzuje Kristuje ir aš turiu gyventi savo gyvenimą šiame pasaulyje, bet nebūti iš šio pasaulio. Pasakyk savo kaimynui, gyvenk šiam pasaulyje, bet nebūk iš šio pasaulio. Noriu, kad mes paskaitytume pradžios knygos 26 skyrių nuo 12 eilutės. Nuo 11 eilutės. Čia yra Abraomo ir Izaoko istorija. Izaokas dabar yra paveldėtojas viso, kada Abraomas išėjo paliko. Jis paliko visą dvasinį palikimą. Jis yra pažado sūnus, kad Dievas įtvirtins Izraelio tautą daugiau negu žvaigždžių danguje. Tiek bus didelė ši tauta. Ir šį palaiminimą, šį pažadą davė Dievas Abraomui. Bet Abraomas nėra daugiau, negyvena šiam pasaulyje. Taigi Izaokas vaikšto šiam pašaukime, šiam pažade, kad Dievas ištesės žodį, kurį davė Abraomui. Nes Dievas nori įtvirtinti savo karalystę šioje žemėje. Taigi, Biblija nekalba labai daug apie Izaoką. Yra daug apie Abraomą, apie Mozę, bet nėra labai daug apie Izaoką. Bet yra daug, ką mes galim išmokti iš Izaoko. Taigi 26, pradžios 26:11. And Isaac went down to Abimelech, king of the Philistines, in Gerar. God appeared to him and said, "Don't go down to Egypt. Stay where I tell you. Stay here in this land, and I will be with you." Buvo, taigi buvo sausra pasaulio žemėje. Ir kada gyveno Abraomo laikais, taigi Izaokas atėjo pas Abimelechą, Filistinų karalių, į Gerarą. Dievas pasirodė jam ir sakė, neik į Egiptą, pasilik ten, kur esi, pasilik toj šaly, aš būsiu su tavimi ir aš palaiminsiu tave. Aš atiduosiu tau ir tavo vaikams šią šalį. It's a bit like you and I going to Tesco's after Sunday service or wherever you shop, Aldi or your local Lithuanian superstore. Aš padarysiu tavo palikuonis, and there's only one loaf of bread.
Kaip žvai, aš padarysiu tavo palikuonės. Kaip žvaigždės danguje, tiek daug bus tavo palikuonių. Ir palaiminsiu tavo palikuonis. Nes Abraomas pakluso, dėl Abraomo paklusimo man. Between six of us and the family. And that was only half the bar, because the other bar would be put back again. Because there was a scarcity of good chocolate. And so to make it go long, she would slice it up. Can you imagine eating slices? Tais laikais, kai mes pirkdavom šokoladą, bet mes turėdavom jį supjaustyti gabaliukais. Dabar mes galim eiti į parduotuvę ir nusipirkti didžiulę šokolado plytelę. Bet tais laikais nebuvo gero šokolado, todėl mes turėjome jį pjaustyti mažais gabaliukais. Taigi dėl to mes gyvenome baimėje, nepritekliaus baimėje. Taigi mes gyvenome gyvenime, kaip niekad daugiau nebūtų to šokolado. Taigi tai, ką mes turėjome, mes stengiamės, kad tai pasiliktų kuo ilgiau, kiek mes galim. Ką tai daro? Tai atneša spaudimą gyventi gyvenimą taip, kaip Dievas nežinotų, ką jisai daro mūsų gyvenimuose. Taigi Izaokas yra toj šaly ir Biblija sako, kad buvo sausra, tam badas tam gyvenime, tam šaly, toj šaly. Taigi, kai tau kažko reikia, kur tu eini į Sainsbury? Jeigu nėra, tai eini kažkur kitur. Taigi, Izaokas buvo Geraro šaly, jis žiūrėjo aplinkui ir sako, aš turiu šeimą, kurią turiu aprūpinti, bet nėra pakankamai maisto. Dievas žino, ką jis galvoja, taigi jis žinojo, ką Izaokas galvoja. Taigi jis pasakė Izaokui, pasilik čia, pasilik šitoj šaly. Dieve, ar tu turi omeny pasilikti šaly, kur nėra maisto, nėra aprūpinimo? Aš turiu vaikus, turiu bandas gyvulių, aš turiu visus išmaitinti, aš turiu pažadą, kad būsiu padaugintas ir tu sakai, kad aš pasilikčiau šitoj šaly, kur aš greičiausiai numirsiu. Taigi Izaokas kalbėjo su Dievu. Bet Dievas pasirodė ir pasakė, neik į Egiptą, pasilik, kur aš paliepiau pasilikti. Taigi Biblija sako, Izaokas pasiliko. Izaokas nediskutavo su Dievu. Jis nesakė, ar nematai Dieve, kad čia yra, nėra maisto. Gal aš eičiau į Egiptą, kur būčiau aprūpintas. Bet Izaokas turėjo paklusti Dievui. Taigi, žiūrime, kas atsitiko. Taigi, Izaokas pasiliko Geraro šaly. Taigi, Izaokas tame krašte sėjo javus ir tais metais susilaukė šimteriopo derliaus. Viešpats laimino jį, žmogus praturtėjo. Ar tai nenuostabu? Ten buvo
sausra toj šaly. Izaokas išgirdo Dievą, jis pakluso Dievui, pasiliko toj šaly, kur nepriteklius buvo ir jis tapo turtingas. Aš žinau, jūsų bažnyčioje yra gerų verslininkų. Jie žiūri, kur galėtų investuoti naujus dalykus, į kuriuos jie galėtų įeiti. Jeigu leisite Dievui vesti jūs, jis ateis į jūsų verslą, jūsų gyvenimą, jūsų šeimą, jūsų bažnyčią. Nepriklausomai nuo to, kas yra aplinkui jūs, Dievas gali daryti jumise ir aplinkui jūs, nes jis nori įtvirtinti jo tikslą jūsų gyvenimuose. Amen. Dievas žinojo, jeigu Izaokas numirtų, jis negalėtų padauginti Izraelio tautos. Kai aš skaičiau Izaoko istoriją, aš uždaviau savo klausimą. Biblijoje mes dažnai matome Dievo tikėjimo vyrus, kurie abejojo Dievu, kurie klausinėjo Dievo, kada jie buvo sunkiose situacijose. Bet ar šitose sunkiose situacijose jie suabejodavo Dievu? Ką Biblija sako, ką aš matau, kad jisai sausros metu sukaupė didelį turtą. Ir Abimelechas pasakė, išeik iš čia, tu tapai per didelis mums. Taigi visada Dievo valia yra mus palaiminti. Visada yra Dievo valia mums klestėti. Dievo valia jūsų gyvenimui visada yra vykdyti jo valią, palaiminti jūs. Visada yra Dievo valia palaiminti jūs, padaryti gerą jūsų gyvenimuose, palaiminti sėkmę ir perteklių. Ar kažkas gali man padėti pabūti Izaoku? Ateikite čia. Mes matome, kad Dievo valia yra daryti gerą mūsų gyvenimuose. Viskas išeina į gerą tiems, kurie pasitiki tik Dievu. Tai nesako, kada viskas yra sekasi gerai, tada viskas yra pasiseka. Bet tai sako, viskas išeina į gerą. Taigi, ką Biblija sako 12 eilutėje? Izaokas tame krašte sėjo javus ir tais metais susilaukė šimteriopo derliaus. Taigi, laikyk savo rankose, Izaokai. Laikyk. Taigi, čia yra sėklos Izaoko rankose. Ir mes žinome, kai yra sausra, yra labai, labai mažai potencialas yra sėklai, bet labai mažai yra tikimybės išaugti. Visi žinome, kad jeigu turime kažkiek sėklų, mes jas galime sutrinti ir pasidaryti duoną, iškepti duoną. Ką jūs su tuo padarytume? Kaip ta moteris su pranašu kalbėjusi sakė, aš galbūt tai sumalsiu ir iškepsiu paplotėlį ir suvalgysim. Taigi tai yra potencialas.
Bet jeigu jūs tai suvalgysite, tai niekad nepasidaugins. Taigi, ką Izaokas padarė? Jis pasėjo sėklą. Jis pasėjo sėklą. Ten buvo kiti žmonės, jie taip pat, kurie turėjo sėklos, jie pasėjo. Bet Biblija sako, kad todėl, kad Izaokas pasitikėjo Dievu, kai buvo nepriteklius, jis sėjo sėklą ir kas atsitiko? Ta pati, tais pačiais metais buvo šimteriopas derlius. Taigi, kai Izaokas nuėjo nupjauti savo derliaus, jis turėjo daugiau, negu jis pasėjo. Jis nupjovė daugiau, negu pasėjo. Kodėl ten buvo daugiau, negu jis pasėjo? Nes Izaokas galėjo suvalgyti tą sėklą. Izaokas galėjo susidėti sėklas į kišenės ir pasakyti, aš einu kažkur kitur, aš laikysiu tą sėklą, Dievas davė tą sėklą. Žiūrėkite, koks potencialas šitoj sėklai. Čia yra sausra, taigi mes paslėpsime šitą sėklą. Dėl to, kad buvo sausra, bet ką Izaokas padarė? Jisai pasėjo sėklą. Ir ką jisai nupjovė? Didelį derlių. Kai nebuvo lietaus, nebuvo natūraliai nieko, jis stebuklingai, antgamtiškai nupjovė daugiau, negu jis pasėjo. Kada jūs paklūstate Dievui, kai sekate tuo, ką jis nori jūs daryti jūsų gyvenime, Dievas danguje užtikrina, kad tai suveiktų žemėje. Kodėl? Nes Dievas pažadėjo Izaoko gyvenime. Dievas davė pažadą Izaoko gyvenimui, kad jo gyvenimas bus išpildytas, bus sėkmingas, netgi per sunkias situacijas, sunku laikotarpį, suteikti daugiau, negu pakanka. Izaokai, kaip jautiesi? Šimteriopas derlius yra smagu. Taigi palikime tas sėklas, tegul jos dauginasi. Taigi mes matome, ką jisai daro. Yra kažkas, ką Izaokas žinojo apie Dievą, ką aš noriu, kad jūs suprastumėte. Izaokas prieš keletą metų turėjo būti paukotas. Ar prisimenate pažadą, kurį davė Dievas Abraomui? Jis pasakė Abraomui, pasiimk savo sūnų, kurį pažado sūnų, 3 dienas keliauk į kalną ir ten jį paukosi. Taigi Abraomas padarė tai, ką Dievas paprašė jį padaryti. Kažkur Izaokas galbūt buvo apie 30 metų, jis pasakė, aš žinau, tėve, aš žinau, kad mes turime paukoti, bet kur yra auka? Taigi, toje kultūroje, iš kurios Abraomas buvo kilęs,
paklusti Dievui, paklusti Dievui reiškia paukoti pirmagimį sūnų. Taigi tada gauti didžiulį palaiminimą iš Dievo. Taigi Abraomas žinojo Dievas pasakė Abraomui, aš palaiminsiu tave ir tu būsi palaiminimas. Aš prakeiksiu tuos, kuriuos tu prakeiksi ir palaiminsiu tuos, kuriuos tu palaiminsi per tave. Daugelis tautų, visos tautos bus palaimintos. Taigi Abraomas pasiruošęs paaukoti Izaoką, Izaokas pilnai supranta, jis paklūsta savo tėvui ir tada Dievas paruošia avinėlį, avį. Visi pasakykime, Dievas visada ateina laiku, jis niekad nevėluoja. Abraomas buvo pasiruošęs eiti, daryti. Taigi jis buvo pasiruošęs paukoti Izaoką. Ir Dievas pasakė, Abraomai, palauk, pažiūrėk, ten yra avinas, kurį tu paukosi. Taigi dabar Dievas įsako Izaokui padaryti tai, ką jis turi padaryti. Per tikėjimą, žydams laiškas. Dievas ištyrė Abraomą. Ir kada jis buvo ištirtas, jisai paukojo Izaoką. Jis paukojo Izaoką, kuris buvo vienintelis sūnus, pražado sūnus. Jis pasitikėjo, kad Dievas gali jį prikelti iš mirusių. Taigi jis atgavo Izaoką iš mirties, nes jis pakluso. Tuo metu jis pakluso Dievui, Abraomas pakluso Dievui. Dieve, tai nesuprantama man. Tu klausi, tu prašai manęs paukoti tą sėklą. Ir Abraomas buvo pasiruošęs tai daryti, bet Dievas sako, ne, aš paruošiau auką, aviną, kurį paukojo vietoj Izaoko. Taigi Dievas ištyrė Abraomo pasitikėjimą Dievu. Mes visi norime pasitikėti Dievu. Dieve, ar tu esi patikimas, ar aš galiu pasitikėti tavim? O ką Dievas žiūri, jis žiūri į tave, ar jis gali pasitikėti tavim? Ar jūs pasitikėsite manim, ar jūs darysite tai, ką aš prašau daryti, ar jūs padarysite tai, ką aš pareikalausiu? Netgi jeigu nežinau, ką nesuprantu, ką darau. Taigi problema niekada nėra Dievas, tai yra mūsų sugebėjimai paklusti Dievui. Mūsų pasitikėjimas Dievu. Kaip galim pasikeisti? Kaip aš galiu sulieknėti? Aš klausiau savo trenerio, aš noriu sulieknėti, ką aš turiu daryti.
Honey, I'm putting on too much weight. Until I change what I'm doing, kol aš nepakeičiau to, ką darau, nesupratau, kas yra blogai, kol aš nepradėjau disciplinuoti savęs. Mano žmona sako, eime į sporto salę su manim. Taigi, kas pasikeitė, aš pakeičiau tai, ką aš dariau. Jeigu mes nepakeičiame tai, ką darome, mes niekada nepakeisime rezultato, kurio mes nemėgstame. Ar suprantate? Taigi mes turime disciplinuoti, kaip Abraomas disciplinavo save tam, kad išmoktų paklusti Dievui. Aš galbūt nesuprantu, jis sakė, gal aš nesuprantu, bet aš pasitikėsiu Dievu. Taigi tada jame tu gali iš Dievo gauti šimteriopai, daugiau negu įsivaizduoji. Ir žmonės žiūrės į jūs ir sakys, aš pavydžiu, kaip tokiam sausroj ir nepritekliu, tu turi tiek daug, daugiau negu aš. Kaipgi tokiam nepritekliui tavo biznis klesti? Kaip? Dėl to, kad aš pasitikiu Dievu. Ir ne vien dėl to, kad aš pasitikiu Dievu, bet aš paklūstu Jam. Mes kaip Dievo žmonės turime turėti pasitikėjimą ir gyvenimo būdą pasitikėjime Dievu, nesvarbu, kokiose situacijose mes atsirandame, kokius sunkumus mes pereiname savo šeimoj. Tai nėra kelio pabaiga, gyvenimo pabaiga. Dievas ateis dėl tavęs. Amen. Dievas niekada nepaliks tavęs, jis niekad neapleis tavęs. Teisusis niekada neelgetaus duonos. Nes kada teisusis turi sėklą, jis sėja. Ir kada jis sėja, jis pjaus. Ir kada jis pjaus, tada jis turės sėklą. Jis galės pamaitinti duoną kitus. Ta moteris, kuri atėjo paliudyti, kad laikykite rankas ištiestas duodavimui. Tai yra sėkla jūsų talentų, jūsų idėjų, jūsų potencialo, jūsų finansų, jūsų laiko. Negailėkite, nešikštėkite to. Kad Dievas sakydami, aš turiu tiek mažai talento, paimk tai, ką turi ir sėk, ir kada tu sėsi, nesvarbu, kokia žemė bus, Dievas antgamtiškai atneš padauginimą. Mes dabar ką tik pasiruošę pradėti naują projektą Indijoje. Execute it and make it a reality takes. Takes what? A lot of money. Ir tai reikalauja daug finansų, kad projektą padaryti. And we began to execute it in faith. Ir mes pradėjome tai daryti tikėjimu. Dievas paruošė, parūpino. Bet kad eiti per visą kelią, mums reikalinga daugiau finansų. Taigi aš pradėjau užtarimo maldą melstis. Aš pasakiau savo žmonai, aš žinau, kad šita idėja yra labai gera mūsų šaliai ir yra daug iššūkių, bet tai yra geras laikas.
Bet jeigu kažkas padėtų mums finansiškai, mes galėtume įgyvendinti šitą idėją. Ir aš murmėjau Dievui ir sakiau, Dieve, kodėl tu nepadedi, kodėl mes vis neturime finansų šitą idėją įgyvendinti. Ir Dievas pasakė, arba tu pasitikėsi jais, arba tu pasitikėsi manimi. Banke, kuris yra danguje, nėra niekad nepritekliaus, bet žemės banke visada yra nepritekliaus. Taigi aš pradėjau murmėti labiau ir mano žmona pradėjo melstis ir Dievas buvo geras mums. Atėjo, pasirodė vienas žmogus, kuris paukojo mūsų projektui. Taigi aš turėjau sėklą, mano idėją, ir aš pasakiau, Dieve, neturim aprūpinimo. Galbūt, kad aš turėsiu finansų, tada aš darysiu tai. Ir aš atsisėdęs sėdėsiu ir lauksiu, kol pinigai ateis. Bet kada jūs pasėjate tai, ką turite, ką Biblija sako, kaip žmogus sėja, taip jis pjauna. Kada aš sėju tikėjime, Dievas padaro tai, kad ką antgamtiškai jis gali padaryti, padauginti. Kada jūs duodate savo, atiduodate savo talentus ir idėjas ir sėjate jas. Kas tai bebūtų, jūs sėjate tai į Dievo karalystę. Žinokite, kad Dievas visada padaugins jūsų gyvenimą. Biblija sako, nes nekaupkite turtų žemėje, kur juos gali sunaikinti. Bet nekraukite turtų žemėje, mato Evangelijai. Nekraukite turtų žemėje, kur jie gali būti sunaikinti. Mato 6:19, nekraukite lobių žemėje, kur kandys ir rūdys ėda, kur vagys įsilaužia ir vagia, verčiau kraukite lobių danguje, kur nei kandys, nei rūdys neėda, kur vagys neįsilaužia ir nevagia, nes kur tavo lobis, ten ir tavo širdis. Jūs turite būti ten, kur Dievas nori jūs matyti. Kada jūs tai padarysite, jūs matysite Dievo aprūpinimą. Jis nori duoti jums išteklius, parūpinti. Paklusnumas visada yra daugiau geriau negu auka. Pasakykite savo kaimynui, paklusnumas yra geriau negu auka. Mes esam pasiruošę, daugelis iš mūsų, paukoti dalykus, bet mes nepasiruošę paklusti, bet Dievas nori, kad mes paklustume. Izaokas matė palaiminimą, jis gavo tai, kada jis pakluso. Jeigu norite atlygio iš dangaus, turime sumokėti kainą. Taigi kaina yra paklusnumas. Kada mes paklūstame, mes pasitikim Dievu ir jis ateina. Taigi Biblija sako, kad tam pačiam, tais pačiais metais jis Izaokas nupjovė šimteriopą derlių. And you have obeyed God. And you have seen the hand of God over your life.
Dievas nori jums priminti, nepasitikėkite vien palaiminimais iš praeities, nes Viešpats turi didesnius palaiminimus. Mes sakome, Viešpatie, tu buvai toks geras. Jeigu tik žiūrėsime, koks jis buvo geras, o ne kiek jis geras gali būti, niekada neįeisime į pažadus. Kas bebūtų jūsų gyvenime, pakluskite Dievui. Izaokas sulaužė tą nepritekliaus prakeikimą, kada jis išdrįso pasėti sausros metu ir pakluso, kad Dievas gali padaryti antgamtiškai tai, ką žmogus negali padaryti. Kaip žmogus pasėja, taip jis ir nupjaus. Taigi noriu užbaigti šitą rašto eilutę išėjimo pakartoto įstatymo 28. Pakartoto įstatymo 28 nuo trečios eilutės. Palaimintas būsi mieste, palaimintas būsi kaime. Palaimintas bus tavo iščių, tavo žemės ir tavo gyvulių vaisius, bandos ir kaimenės prieauglis. Palaiminta bus tavo pintinė ir tavo duoninė. Palaimintas būsi pareidamas, palaimintas būsi išeidamas. Whatever you do, your ministry, God's blessing on your basket and your bread bowl, that's your shopping basket that you take to Saint. Priešus puolančius tave Viešpats sutriuškins, tavo akise tave jie puls vienu keliu, bet nuo tavęs bėgs septyniais keliais. Ką bedarysite, Viešpats bus su jumis, kur beeitume. Dievas bus su jumis. Taigi, 23 psalmiai sako, tikrai gerumas ir palaiminimas. Psalmių 23:6. Tikrai gerumas ištikimoji meilė lydės mane per visas mano gyvenimo dienas. Gerumas. I'm a child of God and the Bible says Psalm 23. Surely. 23 psalme sako, tikrai tik gerumas ir ištikimoji meilė lydės mane per visas mano gyvenimo dienas. Taigi, kur aš beičiau, ką aš bedaryčiau, gerumas ir malonė, ką darys, seks paskui mane. Taigi, gerumas ir malonė mane lydės visas mano gyvenimo dienas. Ir aš visada gyvensiu Viešpaties namuose per visas mano gyvenimo dienas, kada gerumas ir malonė lydės visas mūsų gyvenimo dienas, kada mes disciplinuojame save, paklūstame Dievui. Mes žinome, kad Jis turi tik tai gerą mums. Ir Jo malonė yra per amžius. Jie atsinaujina kiekvieną rytą. Taigi, gerumas ir malonė seks paskui mane visas gyvenimo dienas. Kaip norite rytoj ryte atsibusti? Ar norite atsigulti su gerumu ir meile ir malone? Ar norite eiti apsipirkinėti, ar eiti bet kur savo gyvenime, lydint gerumui ir malonei per visas gyvenimo dienas?
Dievas yra geras Dievas, jis nori palaiminti daugiau negu, jūs svajojate. Pas atsakykime, Dieve, aš pasitikiu tavim. Netgi jeigu yra kažkas mano gyvenime, ar kokia lyga, ar dar kažkas, aš pasitikėsiu tavim, nes žinau, kad Dievas ateis man padėti. Amen. Kada mes pasitikime Dievu, kada mes atsakome į Jo balsą, kai kurie iš jūsų esate sunkiose situacijose gyvenime. Dievas ateis, Dievas žino, Jis yra ta šviesa. Viešpats yra su jumis, Jis žino, ką Jis daro. Jis nori, kad jūs pasitikėtumėte Juo. Jis nenori vien tik tai viską sutvarkyti, bet Jis nori, kad jūs pasitikėtumėte Juo. Netgi kada nebus vynogyne, netgi jeigu javai neduoda derliaus, netgi jeigu avių bandos neatneša padauginimo, aš pasitikėsiu tavimi. Aš džiaugsiuos tavimi. Aš būsiu džiaugsmingas Dievuje, mano išgelbėtoje. Disciplina yra tavo pasirinkimas, sprendimas, tai nėra emocija. Galbūt aš tai turėčiau padaryti. Aš pasitikėsiu Juo, Dievu. Mes pašvenčiam daug gyvenimo laiko, klausydami melo, pasitikėdami melu ar pasaulio naujienom. Bažnyčia ir šeimos, Dievas kalba jums pasitikėti, nes kada jūs pasitikėsite, matysite daugiau negu pakanka. Nes Jis išpildys tuos pažadus jūsų gyvenimuose. Jeigu jūs esate sunkiam laikotarpyje, pasisukite, pakelkite akis į dangų, pasakykite Viešpatie, atleis, kad aš nepasitikėjau tavimi. Pakelkime akis ir širdis į dangų. Viešpatie, aš pasitikiu tavimi. Mano silpnume, aš pasitikiu tavimi. Mano nuovargį pavargime, aš pasitikiu tavimi. Kada yra nepriteklius aplink mane, tu esi viskas, kas man reikalinga. Tavo malonė. Viešpatie, aš pasitikėsiu tavim. Viešpatie, aš pasitikėsiu tavim. Sakykime Viešpačiui. Viešpatie, aš pasitikėsiu tavim. Dainuokime kartu, giedokime kartu. Viešpatie, aš pasitikėsiu tavim. Skelbkime tai. Viešpatie, aš pasitikėsiu tavimi, nes tu esi geras. Skelbkime tai Viešpačiui. Viešpatie, aš pasitikėsiu tavimi. Giedokime jam. Viešpatie, aš pasitikėsiu tavimi. Lord, I will trust you. Lord, you
Viešpatie, tu esi geras. Tu esi ištikimas. Pakelkime akis į dangų, rankas į dangų. Viešpatie, aš pasitikiu tavim. Viešpatie, aš pasitikiu tavim. Just keep singing that. Giedokime tai. The band sings that song, God is breaking. Išlovimo grupė giedos. Chains and weights that you have been carrying. Visi tie pančiai. Uncertainty. Ir sunkumai, kurie slėgia jūs. Hopelessness. Rūpesčiai. Beviltiškumas. That's your declaration of victory. Tai tebūna jūsų. Lord, I will trust you. Jūsų skelbimas, Viešpatie, aš pasitikiu. Mano ligoj, aš pasitikiu tavim. Tie, kuriems reikalingas išgydymas. Mes meldžiame Viešpaties išgydymą. Antgamtiškai Viešpaties ateiti jūsų gyvenimą. I see one family that came here in desperate need. Aš matau vieną šeimą, kuri turi poreikį. Who is this Jesus that we follow? Why are we going to such šiandien, a difficult time? Kas yra tas Jėzus, kurį aš seku? Aš nežinau, ar Viešpats myli mus ir jis mumis rūpinasi. Tai yra pokalbis, kurį turėjote pusryčių metu šiandien. Taigi Dievas kalba šį rytą, pasitikėkite juo, giedokite jam, Viešpatie, aš pasitikiu tavim, nes aš esu jūsų Dievas. Aš turiu pašaukimą jūsų gyvenimui, aš turiu tikslą didesnį, negu jūs galite įsivaizduoti ar suprasti. Viešpats yra čia. God, I want you to step out in victory. And knowing that you can trust Jesus. Dievo žmonės, that he will come through for you. Pasitikėkite, kad Jėzus ateis. And that you can trust in him. Ir jūs galite pasitikėti juo. God bless you. Ir jis jumis. Būkite palaiminti. Gyvenkite pasitikėjime, disciplinoj. Pasitikėjimo Dievu. Amen.